Ekspertai pataria. Laidą Ekspertai pataria remia UAB investicijų ir verslo garantijos Invega. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. ES išsikėlė tikslą iki 2050 metų palaipsniui pereiti prie klimatui neutralios ekonomikos. Tikimasi, jog naujų paslaugų, produktų bei technologijų mažinančių transporto sukuriamą CO2 emisiją atsiradimą Lietuvoje paskatins 4 milijonai eurų, kurios susisiekimo ministerija iš sanglaudos fondo skyrė investicijoms į labai mažas ir vidutinės įmonės. Ar Lietuva taps lyderė išmaniosios energetikos sektoriuje, šiandien to klausiu savo pašnekovų, o laidoje dalyvauja koinvesticinio fondo vadovė Viktorija Vaitkevičienė. Sveiki. Labą dieną. Ir bendrovės InBalance Grid įkūrėjas bei vadovas Simonas Stankus. Sveiki. Sveiki. Viktorija, na, kol kas atrodo, kad elektromobiliai, na, pakankamai tokia prabangos prekė, ar ne, ir dar reikės laiko, kol kiekvienas ar kas antras galės įsigyti tokį automobilį. Ar ne per anksti įkurtas tas koinvesticinis fondo susisiekimui, koks yra tikslas, kokia idėja jo? Laikas, manom, kad yra tinkamas dėl to, kad turime planų, jog daugelį šiuo metu taršesnių automobilių pakeistų būtent elektromobiliai. Ir natūralu, kad norint turėti tokį automobilių parką Lietuvoje, reikia turėti ir tam tikrą infrastruktūrą jai. Ir taip, gali būti, kad tų automobilių nėra būtent dėl to, kad šiuo metu tas parkas yra nepakankamas, infrastruktūra yra nepakankama. Ir dėl to žmonės abejoja ar įsigyti elektromobilį, jeigu, pavyzdžiui, žinai, kad tau kelionė iki jūros gali užtrukti keliom valandom netgi daugiau. Ir kai matai važiuojant ten Teslos automobilį ar kitą elektromobilį itin lėtai greitkeliu, supranti, kad jisai taupo tą savo energiją, kad tik tai pasiektų galutinį tikslą. O jeigu infrastruktūra būtų geriau išvystyta, tai natūralu atsiras ir daugiau tokių vartotojų ir elektromobilių padaugės rinkoje. Tai toks ir yra tikslas, kad būtent sukurti tą infrastruktūrą, šiuo metu galbūt įdėti daugiau lėšų į jos vystymą su tikslu ateityje būtent ir išspręsti šitas problemas. Simonai, čia tikriausiai tas amžinas klausimas, kiaušinio ir vištos, ar ne, kaip čia turėtų būti? Taip, šitas klausimas yra aktualus ne tik žmonėms, sprendžiantiems ar pirkti elektromobilį ar ne, bet pačiu jis aktualus yra ir verslui. Tai sakykime, kalbant apie žmonės, tai antrinė rinka, jinai jau yra aktyvi ir aktuali šiandien, tai yra elektromobiliai pirmieji masinio vartojimo buvo išleisti daugiau negu prieš 10 metų, todėl yra galimybė nusipirkti tą pačią Tesla ar, sakykime, Nissan Leaf ar kitus automobilius tikrai patraukliom kainom, nebūtinai naujus, bet jau šiandien. Kitas dalykas apie inovacijas kalbant, šiąnakt vyko labai svarbus renginys kaip Tesla Battery Day, kur Tesla kompanija, kurią mes žinom kaip prabangos automobilių kompanija, paskelbė apie savo pasiekimus, tai yra atpiginti bateriją, esamą bateriją daugiau negu 50%, tuo pačiu pasiekimus sumažinti tą bateriją, kad galima būtų daugiau talpos sudėti elektromobilius ir atitinkamai antrinant Viktorijai pasiekti ir Klaipėdą su nauju Tesla automobiliu be sustojimo. Ir kas svarbiausia, kad jų tikslas yra labai aiškus skaičiais, tai yra sukurti elektromobilį, kuris kainuotų apie 25 tūkstančius JAV dolerių. Tai mes kalbame apie elektromobilius, kurie yra pasiekimi masėms, nebe prabangos prekė. Kitas dalykas, kalba ne vien apie Tesla, apie Volkswagen ID4 išleidimą, kurio kaina naujo irgi yra šiek tiek daugiau negu 30 tūkstančių eurų. Tai irgi yra labai svarbios inovacijos, kurios padės, kaip sakant, kelis segmentus užkabinti. Ne tik tą, kaip ir sakiau, antrinė rinka, bet ir žmonės, kurie norės įsigyti naujus automobilius. Viktorija, plačiau papasakokit, kas tas yra koinvesticinis fondas, kas jos steigėja ir kokiu principu jisai veikia? Koinvesticinis fondas šiuo metu valdo tris skirtingas strategijas susijusias su smulkaus ir vidutinio verslo finansavimu. Tai mes veikiam kaip rizikos kapitalo fondas, investuojam į įmonių akcinį kapitalą, tai reiškia už tam tikrą investicijos sumą nusiperkam tam tikrą įmonės akcijų dalį. Ir taip padedam įmonei pasiekti savo tikslų, vystant tam tikras projektus ir idėjas. Investuojam su verslo angelais, gali būti tiek fiziniai, tiek juridiniai asmenys, ir investicijoje galim prisidėti iki 70% vidutiniškai, kas reiškia, kad kitus 30% turėtų investuoti būtent tie verslo angelai,
kartu su mumis į įmonę. Dažniausiai investuojame į labai mažas įmonės, vadinamus startuolius, kurie turi tam tikrų technologinių, inovacinių ambicijų rinkoje ir taip skatinam juos kurti būtent inovatyves idėjas ir produktus. Mūsų portfelyje šiuo metu labai platus spektras investicijų nuo maisto pramonės iki dirbtinio intelekto įvairių programėlių, kurios padeda žmonėms išspręsti tam tikras problemas. Kaip jūs pati užsiminėt, tos investicijos nukreiptos į labai mažas ir vidutinės įmonės. Na, kodėl pasirinkta tokia strategija, ar mes galim tikėtis, kad tos labai mažos įmonės kažką sukurs tikrai reikšmingo ir didelio? Tikslas toks ir yra, kad mažose įmonėse visi procesai vyksta greičiau. Sprendimai yra priimami greičiau, dėl to tos inovacijos gali būti įdiegiamos. Nes žinome, kad didžiosios kompanijos, jos turi kelis sprendimo etapus ir norint įdiegti tam tikrą funkcionalumą, tarkim, kuriant naują produktą, reikia patvirtinimo iš aukštesnių vadovų ir panašiai. Tai dėl to tie startuoliai šiuo metu yra populiarus ir didžiosios bendrovės vėliau jos įsigyja, nes jie nori tam tikrų funkcionalumų pas save, tačiau patys dėl savo struktūros negali jų įgyvendinti ir naudojasi būtent tų steigėjų, kurie turi geriausias žinias, geriausias komandas ir gali greitai išvystyti tam tikrą produktą, kad paskui pas save juos pasiemus jį tobulinti ir pritaikyti platesniam vartotojų ratui. Gal gali duot, na, pavyzdžių, kokią veiklą vykdančios, ką kuriančios įmonės gali pretenduoti į šitą investiciją? Labai daug įvairių sprendimų ir galbūt kai kurių mes net ir nežinom, nes tai ir gali būti kažkokia inovacija, mes to labiausiai tikimės. Aišku, yra tie dabar, kaip ir Simonas pristatys, tai yra elektromobilių krovimo stotelės, įvairūs bepiločiai, dronai, sprendžiantis irgi tam tikrą problemą eisme ir panašiai, tas pats mikromobilumo įvairūs projektai, tai tiek dviračių parkų sukūrimas, infrastruktūros jiems suteikimas, programėlės, kurios irgi leidžia tam tikrus klausimus šioje srityje spręsti, nes mūsų tikslas yra būtent, kad spręstumėm užimtumo keliuose problemą, didintume tą judrumą keliuose ir mažintumėm, aišku, užterštumą. Simonai, jūsų įkurtas lietuviškas startuolis jau pasinaudojo ko investicinio fondo, ta investicija. Galbūt jūsų sukurtais sprendimais mes jau naudojamės, tik nežinom. Taip, dalis, kaip sakykime, žmonių Vilniuje jau naudojasi mūsų sprendimu ir aš šiek tiek gal apie patį mūsų sprendimą papasakosiu ir kaip jisai gimė. Tai visų pirma, man labai yra džiugu, kad tiek Europos Sąjungos žalisis kursas yra labai aiškus, tai yra siekis didinti elektromobilių skaičių, padaryti Europos Sąjungą siautių CO2 neutralią 2050 metais, kaip jūs įžangoje ir pasakėte. Taip pat ir Lietuva turi labai ambicingus tikslus. Šiandien mes turime vos virš kelių tūkstančių elektromobilių Vilniaus ir Lietuvos keliuose, o tikslas 25 metais yra turėti virš 40 tūkstančių elektromobilių. Realu? Tikrai realu, bet ką mes turime turėti omenyje, kad mes susidursime su tam tikrais iššūkiais, kuriuos reikia spręsti ir kuriuos reikia spręsti jau šiandien. Ir džiugiuosi, kad konvisinis fondas mus išgirdo, kad jūs reikia spręsti ir būtent į mūsų ir investavo. Tai ta problematika yra tokia, kad elektromobiliai reikalauja didelių momentinių elektros išteklių, tai yra juos pakrauti. Atitinkamai 2020 metais mes jau susidurėm su problemom miestų senamišiuose, kai pasijungia daugiau kondicionierių. Tai reiškia, kad yra ribota infrastruktūra krauti elektromobilius. Atitinkamai, ką mes sukūrėme, stotelę, kuri sukuria komunikaciją su esama infrastruktūra ir leidžia mūsų klientams statyti elektromobilių krovimo stotelę su minimaliomis investicijomis į infrastruktūrą. Kitas dalykas, sprendžiam vištos arba kiaušinio problemą. Kyla dažnai verslui klausimas, ar investuoti į elektromobilių krovimo stoteles, kai elektromobilių nėra daug. Žmonėm kyla klausimas, ar pirkti elektromobilius, kai nėra pakankamai infrastruktūros. Taigi mes atėjom pas verslą ir sakom, žiūrėkit, mes jums siūlome tokį išeitį. Jums nereikia investuoti didelių pinigų į infrastruktūrą, jums nereikia investuoti didelių pinigų į stotelių pirkimą. Mes ateiname, pastatom savo stoteles, teikiame jas paslaugos principų, pasirašius tam tikrą laiko tarpo kontraktą ir mes pasirūpiname viskuo. Taip padedame įspręsti tą vištos kiaušinio problematiką.
Ir mūsų stoteles taip galima, grįžtant prie jūsų klausimo, pamatyti jau Vilniaus mieste, verslo centruose keliuose. Kitais metais planuojame plėtrą po visą Lietuvą, kitus verslo centrus, prekybos centrus, viešasis erdvės ir taip toliau. Nes tie tikslai yra labai ambicingi, tikslas yra turėti stotelių skaičių virš 6000 krovimo vietų jau 30 metais. Mano nuomonė turėtų būti dar labiau ambicingi tikslai ir prie to mes turime prisidėti. Malonus klausytojai, jeigu jūs turite klausimų šią temą, galite drąsiai skambinti mums į studiją telefonu 852-431-431. Pone Simonai, na kokią dydžio investiciją jūs gavot ir ar jau žinot, kaip toliau naudosite šitas investicijas? Tai mes gavome 950 tūkstančių eurų investiciją, į kurią buvo įtraukta konvesitinis fondas, buvo įtraukta Contrarian fondas, bei keli verslo angelai, Ernestas Petkevičius ir Mantas Mikuckas, žinomas kaip vienas iš Vinted bendrai įkūrėjų. Tai pinigus naudojame būtent stotelės sukūrimui, tokios stotelės, kurią galima būtų statyti kuo plačiau, neinvestuojant begalės pinigų į infrastruktūros keitimą. Tas yra labai svarbu, nes tos ambicijos, kaip sakykime, Lietuvos energetikos ministerijos paskelbtas priemonių planas virš 1 milijardo skirtas elektrifikacijai ir žaliojo, sakykime, alternatyvaus kuro plėtrai, tai jisai numato tos pinigus skirti būtent stotelių statymui ir elektromobilių skaičiaus augimui. Mūsų tikslas yra padėti su šitą investiciją, kad didžioji dalis pinigų nenueitų į infrastruktūros keitimą, kai tą nėra būtina daryti. Su dabartiniam technologijom, ką siūlo InBalance, mes galime stotelę statyti, sakykime, daugelyje vietų be infrastruktūros keitimo. Tai mes ką darome, mes plečiame stotelių funkcionalumą, nes šiandien jau nebėra klausimas, ar stotelė krauna ar nekrauna, jinai turi turėti gerokai daugiau funkcionalumo, kad galima būtų ją panaudoti. Tarp jų ne tik, sakykime, balansuoti pastatą, bet balansuoti ir skirtingus įrenginius prekybos vietose ir verslo centruose. Pone Viktorija, na turim štai jau gražių pavyzdžių, ar ne, o kokios yra sąlygos norint gauti tą investavimą? Reikia turėti idėją. Rinkoje, taip, idėją, kuri būtų reikalinga. Ir jau numatyti tam tikrus klientus, kuriem tai būtų pritaikoma tam tikras sprendimas. Gali pas mus kreiptis įvairios įmonės, nėra jokių ribojimų nei amžiaus, nei dydžio. Aišku, tai turėtų būti iki vidutinių įmonių, į didžiasias įmonės neinvestuojame. Tačiau mes orientuojamės, aišku, labiau į tuos startuolius, kurie kuria tam tikras technologijas. Ir sąlygos mes galim investuoti iki 800 tūkstančių. Jeigu yra produktas itin novatoriškas arba įmonė yra didesnė, tai yra galimybė tą sumą padidinti iki 1,6 milijono eurų. Tai tos sumos yra pakankamai didelės, bet natūralu matom, kad ir sprendimai yra imlus tiem pinigam ir išvystyti tam tikrus produktus. Reikia daugiau investicijų lėšų. Aišku, jeigu tai yra paprastesni kažkokie produktai, tam tikros mobilios aplikacijos, tai tos investicijų sumos yra mažesnės, siekia 100 000 eurų ir panašiai. Tai kreiptis ir tiesiog reikėtų į investuotojus, procesas yra pats pradinis paprastas, tiesiog reikia duoti žinoti investuotojams apie save, kad tokie esat, galbūt dar nesat netgi toje stadijoje, kai jau jums reikia gauti investiciją, bet investuotojams yra labai svarbu žinoti, kad jūs einat palaipsniui iki tos investicijos ir jau kai turit sukūrę produktą, prototipą produkto, tada jau galite ateiti dėl konkrečių sąlygų finansavimo kalbėtis. Bet iš viso numatyta 4 milijonai. Jūs tuo tarpu užsiminėt, kad galima gauti iki 1,6 milijonų, ar ne, paramos. Tai čia realiai tai tik tai kelios įmonės galės pasinaudoti? Jeigu matysime, kad yra poreikis iš rinkos ir tokių idėjų finansuojamų bus daugiau, tai yra planas šitą investicijų sumą didinti. Priklausomai nuo poreikio, tai planuojama didinti pirmu etapu dvigubai, tai iki 8 milijonų eurų ir vėliau žiūrėti, kaip tas poreikis vystysis toliau. Pone Simonai, na kokie yra susiję įsipareigojimai su ta gaunama investicija, juk neužadžiu tikriausiai. Tikrai taip. Tai visų pirma yra formalūs įsipareigojimai, tai yra biudžetiniai, mes esame atskaitingi dalintis informaciją, kaip mes naudojame pinigus ir planuoti tos pinigus, pristatyti savo planus. Kitas dalykas yra, mes turime labai aiškius tikslus, kuriuos turime pasiekti per tam tikrą laiką ir apie šiuos tikslus ir jų statusą mes reguliariai turime kas mėnesį informuoti irgi mūsų investuotojus
Ir aišku, yra, sakykime, neformalūs reikalavimai. Tai neformalius, aš įvardinčiau tokius kaip investuotojų įtraukimas į visą procesą. Ir tas yra labai svarbu ne tiek, sakykime, iš tos pareigos gavus investiciją, bet ir vien iš to, kad galima dalintis patirtimi. Tai yra konvesisnis fondas, ar sakykime, valdžios institucijos, ar mūsų kitas fondas. Jie, klausydami naujų įmonių kažkokių tai prezentacijų, jie gali gauti iš mūsų jau kažkokių tai ekspertinių, praktinių žinių, kurios gali jam padėti priimti sprendimą dėl tolimesnių investicijų. Taip pat ir mums labai svarbu išgirsti kažkokią tai refleksiją į tuos darbus, kuriuos mes darom. Nes natūralu, kai tu įsisuki, tu labai tiki savo idėją, labai lengva pamesti sveiką protą. Ir dėl to turėti stiprius fondus šalia savęs, su kuriais yra užtikrinama pastovi komunikacija, mums taip pat yra labai svarbu, nes gaunami komentarai atgal padeda mums išlikti teisingam kelyje. Viktorija, na, iš tikrųjų žinomi vardai, ar ne, yra ties šitų startuolių, kuris sukūrė Simonas. Kiek tai yra svarbu, kreipiantis į jūs prašant investicijų, jūs tikriausiai tai atsižvelgiat, ar ne, dėmesį? Taip. Kadangi mes tampam tyliuoju investuotoju po investicijos ir dalį savo funkcijų pereidžiam būtent tiem su mumis investuojantiems asmenims, natūralu, kad jų ne tik statusas, bet ir patirtis, reputacija rinkoje, verslo valdymo, investavimo patirtis yra labai, labai svari, priimant mums sprendimus, nes tai yra vienas iš vertinimo kriterijų, kai nusprendžiam, ar investuoti į įmonės ar ne. Bet kita pusė yra ir tie žmonės, kas tą projektą vykdo. Nes investuodami į startuolius mes neturime jau, tarkim, gerai išvysti to produkto ir veikiančio stabiliai verslo. Mes turim tik tai komandą, kurią galim pasitikėti, kad jinai savo pažadus ir savo idėjas įgyvendins. Tai mes žiūrim tiek į investuotojus, tiek į tas komandas, kurios kuria tuos produktus. Ir mums tai yra svarbu jų patirtis, jų atsinešimas į visą tą procesą. Ir mes bendraudami pamatom iš tikrųjų labai daug skirtingų pusių tų žmonių, kurie gali įvykdyti ar negali įvykdyti tuos projektus. Ir natūralu, kad kompetencijos, jeigu tai yra žmonės visiškai iš skirtingos srities, o nori įgyvendinti, tarkim, bet, kaip Simonas, kažkokį tai produktą, kuriam yra reikalingos tiek techninės, tiek informacinių technologijų žinios, aišku, tiek ir komercinės žinios. Tai mums yra svarbu, kad būtent komanda ir sudarytų šių sričių profesionalai. Simonai, ar jūs lengvai ir greitai gavo šitas investicijas? Na, kokius žingsnius turėtų padaryti ir kiek tai laiko užtruko? Sakykime, daug kas įsivaizduoja, kad investicijų gavimas yra pakankamai paprastas procesas, bet taip nėra. Idėjų yra daug gerų rinkoje ir gauti investiciją pasiseka tikrai ne visiems. Reikia nusteikti, kad tai yra darbas, kad tai yra darbas vien todėl, kad reikia išmokti pristatyti savo idėją skirtingom perspektyvom, tai yra išmokti ją perteikti visiems žmonėm, turintiem netgi kažkokį tai kritiškumą elektromobilių potencialų ir taip toliau. Tai mums tą procesą tikrai reikėjo praeiti, ypač kas yra sudėtinga, tai yra įtikinti žmonės, kad mums nereikia miesto apstatyti vien greito krovimo stotelėmis. Mums reikia daugiau vidutinio greitumo stotelių, kai automobiliai vidutiniškai prastovi 23 valandas priparkuoti. Ir kad mums nereikia kasdieną elektromobilių krauti 300 ar 350 kilometrų nuvažiavimui, nes realiai per dieną vidutinis europietis nuvažiuoja po 30 km ir panašiai. Tai yra tam tikri klausimai, kurios mums teko praeiti ir tikrai, sakykime, mes manom, kad investiciją gavom pakankamai operatyviai, nes skiriame bent pusę metų pasiruošimui prieš susitikimus su fondais. Mes susitikinėjame su verslu, mes susitikinėjame su ekspertais, mes susitikinėjame su tuo pačiu Igničiu, klausime jų apie problematiką, apie jų matomus sprendimus, todėl labai svarbu yra tas pasiruošimo etapas ir ateiti su labai aiškiais atsakymais, su labai aiškiu rinkos poreikiu pas investuotojus, nes jiems tai yra vienas svarbiausių tikriausiai dalykų, ar šita idėja yra reikalinga rinkai, ar šita idėja yra įdomi tik tais to startup kuriems. Viktorija, gal jūs turit papildyti, na, startuoliams, kurie mąsto investavimo, kokie būtų praktiniai patarimai? Pasidaryti namų darbus vienas patarimas, ar ne? Čia yra pats svarbiausias, nes tie namų darbai apima labai daug dalykų. Tai yra tiek rinkos išsianalizavimas, tiek susipažinimas su produkto vystymo keliu, nes
yra labai lengva pagalvoti, kad aš sukursiu kažkokį tai veikiantį prietaisą, bet tu turi išsinagrinėti, iš kur tu gausi detales, kas bus tavo tiekėjai, kas bus tavo surinkėjai, kas pardavėjai ir labai labai daug niuansų ir tu visą tą kelią turi pereiti ir nes kiekvienas investuotojas turintis patirties, jis natūralu, kad klaus labai daug klausimų iš įvairių sričių, kas jam yra aktualu, tai tu turi būti ne tik tai pasiruošęs tos atsakymus formalius, bet ir pats išsinagrinėjęs, perėjęs visus klausimus. Gali būti, aišku, ateityje, kai pradėsi vystyti verslą, atsiras ir netikėtų įvairių kliučių ir juos reikės spręsti, bet tam ir yra investuotojai, kurie gali padėti iš skirtingų sričių susigaudę žinias apie tų problemų sprendimą. Simonai, pabaigai, na, jūsų prognozės, ar Lietuva vis dėlto taps lyderį išmaniosios energetikos sektoriu, ar kažkam atiduosim kitam šitą lyderystę? Reikia suprasti vieną labai svarbų dalyką, kad žalesis kursas tai nėra mūsų nacionalinis tikslas. Kaip jūs įžangai pasakė, tai yra europinis tikslas ir ne tik europinis, ta pačia kryptimė juda ir Azija, ta pačiame kryptimė juda ir Jungtinės Amerikos valstijos ir kiti regionai. Tai reikia suprasti, kad mes, Lietuva, konkuruojame su kitomis šalimis, su kitais kontinentais. Todėl mums labai svarbu yra auginti įmonių skaičių dirbančių tvarume, ką ir paminėjo Viktorija apie investicijas į smulkes ir vidutinės kompanijas, tai yra būtent to pūlo didinimą. Tai mes turime tikrai didelio potencialo, mes turime labai aiškius tikslus, kaip ir minėjau, turėti elektromobilių skaičių 20-30 kartų didesnį jau po 4 metų. Atitinkamai šiuos tikslus pasiekti reikalinga verslo ir valdžios kooperacija. Nes valdžia, būtent ir per tokias priemonės, ką daro investicinis fondas, padeda privačiam sektoriui vytis galimus konkurentus užsienyje. Kągi, panašu, kad tikrai turim potencialo, belieka jį išnaudoti. Ačiū Jums už pokalbį. Laidoje dalyvavo Koinvesticinio fondo vadovė Viktorija Vaitkevičienė. Ačiū Jums ir bendrovės InBalance Grind įkūrėjas ir vadovas Simonas Stankus. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Šiandien tiek. Laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Laidą ekspertai patarė remia UAB investicijų ir verslo garantijos Invega. Ekspertai patarė.